Lukas Mugevičius ir Laurynas Grigelis. Aš tikėjausi, kad jie bus tikrai pasipriešinti dėl to, kad jie yra NCAA čempionai, kiek girdėjau. Ir matosi, kad labai gerai jis sužaidė ir labai gerai dvejate žaidė. Užteks poliso iki rytojus finalo vienetas? Poliso užteks, taip. Tik vakar vat, buvo baigėm labai vėlai apie 10, tai šį ryt buvau truputį pavargęs, bet pavyko tą nuovargį apžaisti ir pavyko išlakštėti. Kur dėsit tą piniginį prizą, jie nebus atsukti? Nežinau, dar jo nėra, tai... Tai ką dar kartą sveikinamu laimėjus prezidento taurės dvejetų varžybose ir kaip pačiam šitos rungtynės šis mašas finalinis. Manau, kad buvo šiam labai, labai neblogą mašą. Ten aukštų lygėtų labai, kad savo varžovai irgi buvo. Gal jų reitingas nepasako jų pajėgumą, bet nes abudu mokosi Amerikoje, yra laimėję challenge ir jie iš tikrųjų pirmieji Amerikos NCAA, tai važiuoju nugalėti labai neblogai. Matėsi, kad vienu metu buvo ant tavęs papykęs šiek tiek, užsivedi to? Galbūt. Pirmam sete nepaėjo per dėjimą servo, tai iš tikrųjų po tokių dalykų tokiam aš čia negalima atleisti. Gerai, kad pirmas servis gerai baigės, toliau gal Laurynui porą servų nepaėjo, jie gerai sulošė ir viskas apsisuko. Gal neblogas. Lukai, jeigu būtų šansas visą laiką žaisti čia prie savų žiūrovų, turbūt taip ir žaistum, ar ne? Manau, kad tikrai. Matėsi, kad mačo pradžioje buvo tikrai sėkminga, 3-1 laiminėjote, vėliau buvo kažkokia tai duobelė, kaip jinai, dėl ko jinai atsirado? Ta duobė, jie labai gerai priminėjo, jie labai pastovi, kiekvienam taškai jaučiasi iš jų spaudimas ir stojant servuoti iš tikrųjų tas nesimato, bet tu smegenyse tas spaudimas iš tikrųjų psichologinis labai yra, už tai, kad tu žinai, kad tau labai greit grįžt kamuolys ir iš kartų stengias padaryti kažką ekstra ir todėl atsiranda lengvos klaidos ir susitvarkiam, atrodo. Na, su Laurynu atsitapęs čempionu dvejetų varžybos ir užsienyje. Koks tas jausmas būti čia čempionu ir užsienyje? Jo, iš tikrųjų, užsienyje esam laimėję didesnį 15 000 turnyrų, bet manau, kad tiek man, tiek Laurynui malonesnis buvo prie savų žiūrovų. Jautės palaikymą ir kiek tai prisidėjo prie sėkmės jūsų? Jautėm, be abejo jautėm. Girdėjęs turbūt visuose sereniškiuose. Iš tikrųjų, truputį galbūt pačiam gale pasisekė, bet žaidžiam namie. Tai gal taip ir turėjau. Ačiū, sveikinam dar kartą. Dėkui jums.